Kokių tik tai žmonių čia nes nebuvo, bet vat, iš šitos sferos, kad žinai, kad kažkoks kinezas ten, chiropraktikas, masažuotojas, tai tu esi pirmas. Tai, Tai malonu. ir žinai, aš prieš tai, kai mes susitarėm padaryti video, žinai, aš pagalvojau, apie ką čia, nu tik apie ką pakalbėti, žinai, bet kokį tokį įvadą pasidaryti. Ir sėdėjau, galvojau ir sugalvojau tik tai vieną dalyką, žinai, o kai čia sėdėjo, žinai, mes apie tai kalbėjom, kad jisai, žinai, nori sukurti Kuvalda Team, žinai, kad ten būtų geras treneris, geras ten mitybos specialistas, geras masažuotojas, tas. Ir aš sėdžiu ir galvojau, blemba, iš tikrųjų, kiek yra gerai, žinai, kontaktų turėti. O dabar, žinai, su juo padarėm video, jis sako, blemba, turiu tokį žmogų, žinai, įdomu tas, su tavim susipažinau, dabar aš išaiškėjau, kad galbūt netgi ten po mėnesio aš to sakysiu, blemba, žiūrėk, Sauliau, blauzda pradėjo augti. Visko gali būti, nes vis tiek, kaip ir sakiau, ne, aišku, aš pritariu irgi ir Sergejui, nes ta komanda turi būti, ypač, vat, sakykime, šiuo metu, kai dirbu su kovinių sporto atstovais, ne, daugiau, sakykime, šiaip dirbu su visais sportininkais realiai, bet pagrindas yra šiuo momentu būtent kovos menų atstovai, tai, sakykime, jo, vienas iš tų minusų, kad jie neturi tiek galimybių, kiek krepšininkai ar futbolininkai. Ne? Minėjau apie finansus, ne? Tiek apie finansus, jo, apie tiek laiką, apie laiką. Visi neprofesionalai, taip, ne? Taip, taip. Vat būtent, ne, dažniausiai jie visi vėl dirba kažkokius papildomus darbus, dar kažką, tai profesionaliai, jeigu taip vėl vyksta pasiruošimas, jie irgi to laiko ten kelios treniruotės į dieną, ten per savaitę, jeigu ten pusę dienos dieną, jeigu turi kažkokią laisvesnę, vėl nori šeimai skirti ar dar kažką. Nu ir aišku, kad, vat, sakykime, iš savo pusės aš pats prijautintis sportui. Tai vat, sakykime, tas toksai, nežinau, pastumėjo gal labiau irgi vat, prie kovotojų, kad kažkiek tai ten galima pačiam daugiau tobulėti, vat, sakykime, nes ten kol kas, kadangi yra trūkumas to, kaip pats paminėjai, bendros komandos, tai nėra gydytojo, nėra kineziterapeuto, nėra reabilitologo, ne? Ir sakykime, vat, jiem viso to reikia iš tikrųjų. O man kaip masažuotojui vėl, kadangi kas yra masažuotojas, ne? Jis yra reabilitacijos atstovas, dalis to, kaip sakant, sistemos ir vėl, sakykime, aš pats ten tobulėju kaip specialistas, nes tiek, kiek leidžia mano kompetencija masažuotojo, nes vėl masažuotojas turi turėti ir anatominių žinių, ir reabilitacijos pagrindų, ir kineziterapeuto pagrindų, ir psichologiją išmanyti, nes be psichologijos vėl ten labai daug susidurėm dalykų, nes, sakykime, ypač, vat, kai žmonės susiduria su svorio metimo, ne, kas prieš varžybas aktualu dažnai, ypač, ne, tai vėl, jie dažnai ir sudirgia būna, nes svorį reikia mesti, ne, nu, vat, tas viskas susiję, ne, vėl tada bandai taikyti prieimą. Tu, jo, tu turi minį pokalbį būtent, ne, būtent masažo metu, priešą, ne? Tai ir sakykime, tas bendravimo, ir plus masažą dar turi taikyti specialų, nes nėra taip, kad tu ten atėjai visiems tą patį. Masažuoji, visiems tą patį darai, turi skirtis ir specifika, ir tempas, ir laikas galų gale. Daug, daug niuansų susideda į tą dalyką. Ir vat, sakykime, kai žmogus yra šiaip jau psichologiškai sudirgęs, ne, ir dar turi jam atrasti tą cinkelį, kas jam dar turėtų pagelbėti, o ne pabloginti. Vat čia vėl yra, ne, gal iš tokių sudėtingesnių biškutį tų dalykų, jeigu taip užkabinant tą dalyką. Bet iš principo, tai vėl, aš visame kitame jaučiu tobulėjimą, nes, sakau, tiek galiu ir reabilitacijos pagrindais kažką tai pasitobulinti, tiek, aišku, reikia žinoti, kaip ir pats minėjai, vėl kažkokių kontaktų, su kuo pasikonsultuoti, nes visko išmanyti irgi negali, gydytojai irgi, geriausi gydytojai, kaip sakant, visko neišmano. Taip, ne? Jie tarpusavė susitinka. Taip, tai vat būtent,
Tai ir čia, aišku, turi su kažkuo pasikonsultuoti. Vėl ateina žmogus su trauma kažkokia, vėl reikia ieškoti ryšių, reikia ieškoti išeities, nes kaip nepaslaptis, vėl sportininkas šiandien jam trauma, o pagytis turėjo vakar. Tai va, tokie niuansai išlenda ir bet tai skatina būtent tobulėti man pačiam. Ir neužsistovėti vienoje vietoje, ne, sakykime. O kai tu tobulėji, tai automatiškai ir rezultatas ateina su tuo. Vėl daugiau išmanai, daugiau gali kažką taikyti, plačiau į viską žiūri. Tu nežiūri vien tik kaip masažuotojas, sakykime, atėjo, atsigulė, kaip tu sakai, mėgsti sakyti, medis, ne, jo, tu man nepamasažuok, ne, jo, tu tada žiūri jau plačiau, ieškai problemų. Ne, ateina, sakykime, irgi būna, aš čia sveikas, man čia truputėlį pamasažuok ir viskas, ne. Nu, gerai, sakau, bet gal norėtum, kad protestuočiau, gal norėtum sužinoti kažką daugiau, sakau, apie save, gal aš sakau, ne gydytojas, aš tau lygų nepaiščiau, aš jų net neieškau, bet vis tiek, aš turiu kompetencijas ir, kaip sakant, netgi privalau įvertinti ir stovėseną, ir laikyseną, ir psichinę būklę žmogaus, viską. Visą šitą, ką aš galiu, tik tai testų pagalba, apžiūros pagalba, ne, dalykui to. Ir dėl to aš visą laiką pirmiausia pasiūlau įvertinimą, tada priimam sprendimą, ką mes ar darom, ar nedarom, kažką gal koreguoti reikia, gal kažką, nes čia vėl toksai specifinis dalykas, čia vos, ne, kaip menas, kaip skulptorius gali būti, ne, nes vis tiek pas kiekvieną žmogų, ypač šiuo metu, kai tas gyvenimo kokybė tokia, kokia yra, ne, tu turi minį sėdimas darbas? Tiek sėdimas darbas, tiek, arba, sakykime, tas pats ir, kad ir fizinis darbas, bet jisai dažniausiai būna monotoniškas, vienas ir tas pats. Tai žmogus arba pastoviai susilenkęs, ne, kažką tai daro, arba pastoviai kažkur tai stovi susikuprinęs ar dar kažką. Tai, ne, ten ant dalykų, va, nuo gatvės šlavėjų iki, sakykime, ten picų kepėjo ar dar kažką. Tai, ne, visi kaip ir fizinį darbą dirba ir dirba po daug valandų. Ne, tai vėlgi, tai galima priskirti prie sportinio, kaip sakant, krūvio, ne, ir galima taikyti būtent tą sportinį masažą, ką, sakykime, aš labiau praktikuoju, negu ten relaksacinę ar kažkokį tai kitą, ten, sakykime. Tai vat apie tas rūšys masažo, nes dažniausiai pas mus yra, kaip ir pats iš pradžių paminėjai, kad labiau tarsi reabilitologas esi, ir pas mus nuliaudis yra aš tas pats, žinai. Kol nėra problemos, prevenciškai mes nieko nedarom, žinai. Bet masažas gali būti jisai tiek prevencinis, tiek po reabilitacijos metu. Taip. Kokie yra iš vis tipai? Nu, vienas yra sportinis masažas. Masažas jau išsiaiškinau, patyrėjant savo kailio, kad galima netgi staukti, žinai. Jo. Daug tų tipų yra, iš tikrųjų, ir dabar, vat, pavyzdžiui, nu, pagrindinis tai vis tiek, sakykime, yra tas sportinis, yra klasikinis. Klasikinis, tai jisai light tokia versija dabar. Jo, light versija. Bet čia grinai, kraujotaką pagerinti. Jo, bet, sakykim, šiai dienai bent jau kiek išmanau ir kiek žinau aš, kiek mano žinias leidžia, tai, sakykim, tas klasikinis taip priskaitomas prie to ale gydomojo mūsų masažo, ne? Nes yra keturi pagrindiniai būnai, tai yra glostimas, trinimas, maigimas ir vibracija. Ir, sakykim, ir ten paskui jau taiko tas būdus ir tai va, tai pagrindas vėl yra klasika, aišku, o sportinis masažas dar ir išsiskiria, vat iš to, kad dar yra tempimai, kompresija naudojama, tai vat reikia irgi būtent, ką ir paminėjau prieš tai, kad aktualu labai žinoti anatomiją. Kas kur koks raumo, kaip tvirtinasi, kinezioterapeuto žinios, funkcija raumens, ką reikia žinoti, ką jis atlieka. Atitraukia. Taip. Ir tada galima jau daryti išvadas, ne? Tuo lengviau testų pagalba įsiaiškini, kuris raumuo daugiau funkcionuoja, kuris mažiau, kaip.
Ir tada sprendė, priėmė sprendimą, kokį darysi masažą. Kokį tai skirsi masažą galų gale. O tai tie visi tailandietiški, kinietiški, po to limfodrenažiniai. Taip. Kas tai per masažas? Tai irgi masažo rūšis. Tai, sakykime vėl, limfodrenažinis, nu, jis toks gan monotoniškas, sakykime, toks limfodrenažinis, tas masažas, jis labai lėtas, psichologiškai labai toks sudėtingas, netgi pačiam atlikti jo, nes jis labai lengvas, labai lėtas, nu, ką tu darai, realiai stumi, padedi limfai stumti, nes, ane, į priekį. Ir, sakykime, vėl, tas stumimas, jis nėra greitas toksai, ne? Ir gaunasi, kad tu, sakykime, tą visą kūną masažuoji ten kelias valandas, pusantros. Rimtai? Jo. Ir va tokiais monotoniškais, lėtais judesiais, ne? Bet negalima pasakyti, kad tai lengviau, nes vis vien pastangas kažkokias tai... Jo, bet ten jėgos tiek nereikia, kiek, sakykisim, tu gali išnaudoti, sakykim, vat, prie to pačio sportinio masažo ar dar kažką, ne, jeigu ten kažkoks kultūristas ar kažkas panašaus, ne, tai aš pats nesu labai stambaus sudėjimo, tai aišku, reikia pavargti, kaip sakant, liaudiškai. O su limfodrenažiniu galima jau palengva, jau tada ten daugiau jau laikas, negu kad, sakykim, pačio darbo intensyvumo ar dar kažkas. Tai svarbiausia žinoti limfos tekėjimo kryptį teisingą ir tą kryptim dirbti. Mūsų žiūrovų... Dar atsiprašau, kad pertraukiu. Dėl to tailandietiško irgi, ne. Tai vėlgi, sakykim, aš pats jo nepraktikuoju, kiek matęs, kiek ateity irgi planuoju, nes tai galima pritaikyti prie sportinio masažo, nes labai daug tempimo pratimo, kas aktualu vat, prie sportininko, ne? Ir vat, ateity irgi planuoju jo, pasipraktikuoti, pasižiūrėti ir pradėti taikyti kažkiek. Tai tuo labiau, kad ten vėl daugiau jau vyksta ant žemės, ar ant tatamio, ar kažkokį kilimėlį pasitiesus, ane, jau ant stalo tokie masažai ten nedarome. Ne? Vat skirtumas toksai iš pagrindinių. Aišku, nusirengti nereikia žmogui. Visiškai tavras nesu... Jo, per rūbus pagrindė daugiau tokie irgi judesiniai, ne? Bet būna ir tokių problemų, kad žmogus bijo nusirengti? Gal ne tiek, kad bijo, jau, jeigu atėjo, tai nėra, kad bijo jo paprasčiausiai, kitas iki jo, gal kažkiek nejaukiai jaučiasi ir tiek. Nu, iš vyrų tarp, aišku, kaip pas vyrą ateina, tai nėra to tokio diskomforto, gal merginom, moterim šiek tiek darosi, bet iš kitos pusės vėl, jeigu jau pas vyrą nusprendė ateiti, tai dažniausiai irgi turi tam tikrų, kaip sakant... Bet ne, profesionalas bet... žmogus. Jo, bet... Kaip pas ginekologą nueini, nu, o ką daryt, jo. Nu, aš tai nežinau, kaip pas ginekologą, bet... Taip, bet vat, sakykime, man... Vat, prieš man pradedant praktikuoti masažus, ane, irgi norėjau, vat, šiaip niekada neskaitinėjau tų atsiliepimų, komentarų, kažkaip, bet vat, tuo momentu kažkaip vat, galvoju, o kaip žiūri žmonės į vyrą, ne, masažuotoją, jo. Tai vat pradėjau kažkur knaisioti kažką, tai vat komentarą vieną, antrą kažkiek, ir užstrigo vienas dalykas. Moteriškė ar ten mergina, nežinau ten, bet esmė tokia, kad moteriškos giminės atstovė irgi nusprendė eit masažą, čia vat girdėjau, kad čia pas vyrą geriau ir panašiai, jin girdėjo, ne, bet vėl, kaip supratau, gal psichologiškai nelabai buvo pasiruošus eit pas vyrą, ne. Tai jinai susirado ten pagal rekomendacijas, kaip supratau, kaip ir neblogas turėjo būti masažuotojas, gal ir geras tikrai, 10 metų patirties turintis ir panašiai. Ir ten rašo jinai, kad atėjo, kaip ir viskas tvarkoj,
Bet jai paskui išėjus pasirodė, kad jis per ilgai jai sėdmenis masažavo. Bet vėl, išėjus pagalvoja, o kodėl tu dabar čia rašai, kodėl tu pati tada nepaklausi, gal ten kažkokia problema, gal masažuotojas užsidirbo, gal klaidą padarė, kad neįspėjo, nepasakė, gal jis pamatė probleminę vietą, kur reikia pamasažuoti ir jis gal ilgiau, intensyviau ar dar kažką tai ten, sakykime, dirbo. Aš vadinu tai, kad darbas ir yra darbas, ne? Ir sakykime vėl, jeigu tu profesionalas, tai iš tikrųjų niekada, kai ateina klientė, ar ten klientas, kiekvienas turim savų požiūrių, pažiūrių, tai sakykime, tikrai, tu turėsi atlikti profesionaliai darbą, nes vėl, pirmiausia, tai yra tavo pragyvenimo šaltinis. Viena klaida, taip, viena klaida ir viskas, ir tau blogai. Bet ten iškrypilis kažkoks masažistas. Vat būtent, taip. Ir net minties tokios nekyla, kad ten, kaip liaudiškai pasakyt, grabaliota, kaip ten įsireiškia tam komentarė, grabaliojo, ne, ar dar kažką. Man tai iš karto, pirma mintis, kaip žmogus 10 metų pradirbės, jisai dabar paėmė tave, pirmą sikmatę ir grabaliojo, ne. Greičiausiai tai buvo paprasčiausiai profesionalus darbas, tik tai tiek, kad gal, sakau, gal nepagalvojo, užsidirbo, nepasakė. Ar kažką. Gal nenorėjo įžeisti paprasčiausiai, gal dar kažkas, gal ten, sakykime, ne, kažkokios ten. Ir va taip va kažkaip tai užstrigo va tas dalykas. Ir dabar galvojau po to kartą, kaip man reiktų išsisukti, bet iš kitos pusės, o ką aš galėčiau padaryti, jeigu žmogus tik išėjęs pradėjo kažką tai galvot, kad ten kažkas, ne, jeigu vietoj pasakytų, galėtum spręst kažkaip tai, ne, bet yra, kaip yra. Kalbant apie moteris, yra anticeliulitinis masažas. Yra tokie. Daugelis masto, galvoja, veiksmingas, neveiksmingas. Davai sudedam visus taškus ant i. Sudedam tos taškus ant i. Iš esmės tai kaip ir tabletės, kaip ir visa kita. Tai yra veiksminga, bet tai yra laikina. Jeigu žmogus vėl neprisižiūri, visuma reikalinga. Mityba, sportas. Jeigu tu nieko nederinsi, tai mano pastovus klientas būtų. Tai gerai. Turiu omeny, kad... Bet jeigu pas mane, šiaip aš nedaug turėjau tokių, gal nežinau, gal vėl pas vyrą nelabai norėjai ten tų anticeliulitinių darytis ar kažkas tai tokio. Ar mano praktikui gal paprasčiausiai taip, nes aš gal kitas rytim truputėlį daugiau orientuotas, gal dėl to taip mažiau pasitaikė, bet ties, kas pasitaikė, tai iš esmės tai sakau, visą laiką įspėjau ir pasakau, galim padaryti, galim kažką tai nuveikti, bet esmė tokia, jeigu dirbsiu tik aš dabar, tai sakau, gausis tik šiuo momentu, dabar ir čia. O klientui reikia virtuvėje dirbti. O sakau, paskui jau... Kaip gausis, taip gausis, nes, iš esmės, aš jau tada nei garantijų kažkokių negaliu duoti, nes niek. O plušėti reikia tikrai nemažai. Galiu pasakyti, jeigu ten kartais galima atiduoti daugiau, negu kad dirbant su sportininkais. Taip, vat būtent. Bet jis skausmingas? Kaip kuriom. Tas skausmą kiekvieną skirtingai perneša, bet iš dalies tai taip. Iš dalies tai. Daugiau... Daugiau į tą skausmingesnę pusę, sakykim taip, nes vis tiek tai yra gilesnis, intensyvesnis, o kadangi ir giliau, ir intensyviau, tai jau ir skausmas tada visai kas kita. Jau tada visai kita. Klausyk, fitneso sferoje, pavyzdžiui, pastaruoju metu, mes kaip prieš tai kalbėjom, kad žinai, tas burbulas dabar išsipūtė didžiulis dėl sveikatingumo, dėl sporto, visi nori sportuoti, visi nori sveikai maitintis ir taip toliau, atsiranda iki šiol vis daugiau ir daugiau. Nu, aš negaliu pasakyti, kad jie netreneriai, tiesiog, žinai, patys pasportuoja ten, sakykime, kažko pasiekė ir galvoja, kad gali kitiems, žinai, kažką padėti, papasakoti ir panašiai. Kaip pat tavo sferoje, bet aš įsivaizduoju, kad dirbant, sakykime, masažuotoje, neturint tų pačių anatominių kažkokių tai žinių, tai galima kaip ir pakenkti netgi padarus kažko gero? Taip, žiūrint vėl, ką tu darysi. Jeigu tu ten, sakykime, praeisi kažkokius pirminius kursus tam tikrus, klasikinio masažo, tai vėl, ten dažniausiai anatominių žinių niekas tau nedėstis. Ta, ką žinosi, ta žinosi, jeigu žinosi.
išdėstys tau galų gale tik tai pačius masažo būdus ir kryptį. Bet realiai aš pats iš pradžių jau tos klasikinius kursus, nes grinai pasibandymai tik tai, paskui tik tai jau studijuot pradėjau. Tai nes kai supratau, kad nu, be anatominių žinių tu nieko nepadarysi, jeigu nori kažką siekti toj sferoje. Ne? Tai sakykim, vėl, ką tu ten gauni pagrinde? Pagrinde gauni tik tai patį pagrindą, tai yra tie pagrindiniai, kaip minėjau, pradžioje klasikinio masažo būdai. Mhm. Ir krypti, sakykim, bet nieks tau net nepaaiškins, kodėl tu tik tai taip turi daryti, o ne kitaip. Ne? Nu, vat yra tam tikros valandos, tau sustiguota ir dažniausiai taip ir yra. Nežinau, gal yra dar kažkokių, gal mano ta, kaip sakant, mokykla tokia buvo, ne, kur sakykim, tos kursiukus ale ėjau, ne. Tai gal yra kažkokių geresnių, kur, nu, kur tikrai ir išdėsto, aš šito negaliu teikti kategoriškai, kad vien tik tai. Bet iš tikrųjų, nu, klasika yra klasika, dažniausiai irgi netgi daug kur vis tiek yra dėstoma pagal seną visai metodiką, nes lietuviška knyga, galima sakyti, yra tik vienintelė. Pagal ją yra sudaryta netgi mokymosi programa, vos ne pagal vieną tą knygą. O ta knyga irgi ten gal prieš 20 metų išleista, vos ne. Ir sakykim, vien tuo... Ir turbūt dar pagrįsta žiniom. Taip. Viskas tuom ir baigti. Tai va, tai jeigu kas planuotų iš tikrųjų tapt masažuotojais ar dar kažką, tai visgi reikėtų įvertinti, kokią mokyklą rinktis, kokie dėstytojai dėsto, nebijoti jaunesnių dėstytojų, nes tai, kad didesnė patirtis senesnių bus geresnė, tai čia dar ne faktas. Jaunesnis dar gali būti ir geriau, nes jeigu ne geriau, tai bent jau tikrai ne blogiau, nes jisai tam pasišventęs, jisai tikrai turės, sakykim, dar potencialo, ne, ir nu, čia, alkanas yra. Jo, mano nuomonė, aš kiek esu susidūręs, man tai pagelbė, nes tai tikrai dėstytojas buvo geras ir yra geras, ir aš tom didžiuojas, kad su juo susipažinau, ir tikrai, ir šiuo metu, vat, reikalui esant, visą laiką konsultuojas, kiek galiu, tiek pasikreipiuosi ir visą laiką padeda ir panašiai, tai vat. Tai reikėtų vat, įvertinti žmonėm tą dalyką, kur studijuoti, gal geriau pasižiūrėti, ar mokama, ar nemokama, kas geriau apsimoka, bet geriau tą, kaip sakant, atrasti tikslingesnį mokytoją, negu kad ale pabaigsiu, o paskui kaip Dievas duos, paskui jau čia man parodys, o aš jau paskui pats kaip nors. Taip nebūna. Vis tiek turi, kaip sakant, vis tiek turi tave ir iš šono kažkas pastebėti, turi ir pats kažką tai pastebėti. Vat, ir sakykime, irgi, vat, kai dabar sako, o čia kepa tos masažuotus, čia tiek tos konkurencijos, tiek visko. Aš kitaip į tai žiūriu. Aš matau ne konkurentus, o matau kolegas. Nes vis tiek specializuojamės dažniausiai skirtingai kryptim, kažkas spa variantai, kažkas gydomieji tik tai, kažkas vėl tik tai su anticeliulitiniais dirba dalykais, aš su sportininkais daugiau, kitas vėl kažką, tai vat, ir vat tas ir yra, ir man atrodo, nu, kiekvienas galim viens iš kito pasimokyti, vat sakykim, kaip treneriai, ne, dabar. Irgi vieną seminarą veda, kažkas jaunesnį suvažiuoja, ne, ten žiūri, ką, kaip sakant, oldschoolininkai gali papasakoti, iš jaunesnių žiūrėk, irgi kažkas taip jau užsienį pabaigęs, jau bando perteikti kažkokias naujas nežinias. Tai ir čia tas pats, ir čia aš manau tas pats, ir taip iš tikrųjų turėtų būti, nes, nu, iš kitos pusės vėl, aš kaip vyras, ane, tu masažuotų daugiau moterų. Tai jeigu aš tik žiūrėsiu kaip į konkurentus, tai aš jau pralaimiu. aš vienaip ar kitaip jau pralaimiu, ane? Bet
Bet sakau, yra žmonių, kurie niekada neįs pas vyrą, taip pat yra žmonių, kurie, sakykime, to pačio sportinio, kad ir galės, žinos, atsiliepimus gerus, bet niekada neįs pas moterį, ne? Bet žinai, mes kaip visada taip sakome, bet aš kuo toliau, tuo būtent tuo ir įsitikinu. Pas mus Lietuva yra tokių pusbrolių, brolių visur, visa tokia šalis. Ta prasme, aš labiau eisiu pas tą, ką man rekomenduos. Nes jeigu man, pavyzdžiui, rekomendavo, tai kodėl man nenuėjus? Aš manau, kad geriausia reklama ir bus, žinai, iš burnos į burną, kaip sakant, žodžiais ir viskas. Taip. Ir žinai, aš, jeigu daugelis kažkas, nu arba daugelis, arba kažkas tenais labai daug laiko skiria, ten, sakykime, nagrinėjimui savo konkurentų ar dar kažko, tu geriau skirti laiko, kaip pasižiūrėti, kaip tau galbūt pasireklamuoti, galbūt pasigilinti žinias, kažkaip kažką parodyti. Nes jeigu tu pastoji sėdi ir skaičiuoji kažkieno pinigus, nu come on, ne, nu, neturi užsiėmimo. Jeigu esi geras, tai ir būsi verčias. Galbūt iš to, to neišloši. Nu, tai ne, iš to neišloši. Nervinės pastovi, kad kažkam labiau tai, sekas. Vat būtent. Ir žmonės galų gale tai pastebi anksčiau ir vėliau. Taip. Ir pradeda sakyti... Tu netgi to, apie tai negalvodamas, ja, kažkokiam klientu apie tai pasakoji, kad tai kažkoks blogas, taip, žinai. Taip. Ir tada gaunasi, kad vėl iš lūpų į lūpas ir gaunasi... Nu ką tu pasieisi, pasižiūrėkis, nu, pastoviai nepatenkintas, jo, jo, ne, kažkur kažkas, tai jam, vat, matai, už gatvės, kitoj pusėj gatvės salonas, visus klientus iš jo išvarė, ne, nu, o kodėl, nu, tai daryk gal apie savį išvadas tada, o ne dėl to, kad ten kažkur tai, ne, pasižiūrėk dabar, nu, iki Vilniaus gatvė, kiek kavinių vieno priešais kitą, ne? Jo, ir kažkaip tai, nu, tai ir čia tas pats, ne, aš sakau, tai, nu, gal man kaip vyrui negražu žiūrėti taip, kad, va, konkurentai, gal aš paprasčiau apskritai žiūri į tos dalykus ir tiek, yra, vat, kažkur kažkas nugirdau, o gerai daro. Nu, gerai, būtų įdomu pasižiūrėti, kas ten taip gero. Gal aš kažką tai pasimokyčiau, ne, iš to. Gal kažką perteičiau savo klientam, pacientam ar kažkas panašiai. Ne? Nu, o kodėl dabar, va, tik tai ten gerai, tai ką čia dabar padarius, kad ten būtų blogai? Galime taip iš tikrųjų žiūrėti. Nu, taip yra. Jo, ir iš tikrųjų, ir sakau, ir aš irgi turiu irgi... tokių, kaip sakant, kolegių ar kolegų, ne, bendrai paėmus. Ir irgi, vat, sakykime, jeigu kažkoks tai iš mano klientų, sakykime, nu, matau, kad gal nelabai jisai nori pas mane, gal nu, yra trintis, kad vyras, ne, ar dar kažką. Tai irgi visą laiką, vat, sakau, jeigu kažkas, tai turiu kolegį, yra moteris, sakau, jeigu ką, jokių problemų, sakau, nu, jeigu tau nuo to geriau, tai aš nuo to nenubėdinėsiu, kad žmogus vis bet tiek... tam gerą padarysi. Taip. Ir ten, klientų gerą padarysi. Taip. O ta mano kolegė gal ateity man tą patį padarys, ne, gal irgi kažkas tai bus. Ne, nu, va taip reikia dirbti iš tikrųjų, nu, bent jau aš taip įsivaizduoju, nes tikrai, nes tu gali būti pats geriausias, bet jeigu kitas iki ateis žmogus ir ta, sakykime, auros nesutaps kažkas, taip, tai jausis trintis. Ir tai yra, gal jisai eis pas tave kažkurį laiką, bet vėl faktas tas, kad tai bus laikina. Šiek tiek intimų, taip, nusirengti reikia. Taip, ir bus faktas, kad tai bus laikina ir jeigu ne šiandien, tai rytoj jis vis tiek kažkur ieškos kažko, kas jam suliptų, kaip sakant. Tai kodėl tada nepasiūlyt kažką, tai, vat, kaip tu sakai, parekomenduoti iš savų ar dar kažkaip. Tai, ne? Nes man atrodo, tai, kaip sakant, profesionaliau ir etiškiau, negu kad galvot, kaip vienas kitą uždusin. Nu, mes prieš taip su tavimi kalbėjom, kad pas mus priimta taip. Tau sekasi, man nesiseka, mes tipo konkurentai. Ką man čia padarius? Pasimokius, ne, reklamą sakyš, ne. Kažkokį tai privalumą privertinės vertės duot, ne. Dvai kainą numušiu. Dvai kainą. Davai, važiuojam. Minus 5 eurai už valandą, davai. Jo, tas irgi. O jeigu du idiotai susirenka? Viskas? Viskas. O tu trečias, tu tiesiog stebi, žinai, iš šono. Šitą sumažino, tą sumažino. O tu iš šono stebi, dempinguoja visiškai. Produktą, prekę. Vat būtent. Atvažiavom. Nes iš dalies, kaip, yra tas dalykas vis tiek, kad
sakykime, ateina žmogus, tai vėl jis yra pirma, kaip pacientas, kaip klientas, jisai žino, kad ar tai mokė turės, ar kažką, tai ne, nors man labai nepatinka apie pinigus kalba, iš tikrųjų, aš labai vengiau juos. Bet, nu, iš dalies tai, taip yra, kad vis tiek jis ateina, pirma mintis, reikės pasiderėti, reikės, nu, aš čia gal daugiau eisiu, gal dar kažką, tai ne, nu, yra ta žmogaus prigimtis, kai reikia pasiderėti ir nu, tai yra normalu iš tikrųjų, ne. Tai, sakykim, vėl, vat, kaip tu ir sakai, kažkas tai kažkur tai įlindęs, kažkur kažkas tai va ten biškį aš tau nuleisiu ir tu eik tik pas mane, bet vėl, kaip ir sakiau prieš tai, jisai eis, bet tai bus laikina. Kol neatsiras dar toksai kaip tu, kuris dar sakys pas mane biškį pigiau ir gausis taip, kad tu įdedi daug, daug fizinio darbo, nes įdedi tikrai daug, kai tikrai. tu dirbi. Ir supranti, gaunasi taip, išlaikyk patalpas, išlaikyk save, galų gale vėl, o jeigu tau su sveikata kažkas, tai susilaužysi ranką. Viskas tavo pajamų šaltinis išgaravo kažkur. Tai kažkodėl vat, yra tokių žmonių, kurie galvoja tik šią dieną, šiuo momentu. Ir kažkaip tai vat, bando, gal bando išgyventi, gal taip, aš nežinau tokio mąstymo iš tikrųjų. Nes vis tiek yra rinka. Yra. Yra rinka, kuri diktuoja tą kainą. Ir nu, kodėl tu, jeigu atėjai į tą sferą, gaunasi, kad iš dalies tu save ir nuvertini. Taip. Nes, nu, o kam taip daryti? Aš, pavyzdžiui, nesuprantu to. Bet iš kitos pusės, aišku, žmogui ta konkurencija yra naudinga, kaip ir mums visiems, ne kažkur kažkas. Kokybės konkurencija. Bet tada kokybės konkurencija. Ne pinigų. Ir žmogus atsirenka. Nu, pasižiūrėk, kiek yra spa salonų, kur, sakykime, jie vis tiek ten irgi yra visokių, ne? Sakykime, ir tų spa salonų, ir ten. Ir tų pačių darbuotojų, ne, atstovavimas tiem salonam, visi mes žinom, kas kaip, ne, bet kainos atžvilgiu. Bet vėl kažkam to reikia, kažkur eina, taip. Kažkas, ir visiems gerai, bet aš kaip sakau, pas mus žmonių nėra daug gyventojų, ne, jau dabar iš visų mažė. Bet iš esmės, kai tu dirbi fizinį tokį darbą, tai pastebiu, kad iš dalies reikia būti žmogiškam ir nelipti per kažkino galvą, nes iš tikrųjų, kaip sakant, užtenka tų žmonių. Tu tik tai su jais daryk įdirbį, dirbk su jais, bendrauk ir viskas bus tvarkoje iš tikrųjų. Nes jeigu tu žiūrėsi aplaidžiai, tik tai šią dieną, kad atėjau, padariau ir išėjau. Gavau. Jo, čia kaip į parduotuvę. Atėjo, apsipirko ir išėjo. Gal jis rytoj ateis, gal neateis, gal kažkur kitur nueis. Ane? Tai vat, jeigu taip galvosi, nu tai tada taip. Tada gaunasi tu dirbi tik tai šią dieną, tau šiuo momentu kažkaip tai arba taip gerai, arba negalvoji, tik tai darai, o dėl to ir sakau, kad dar priedą, jeigu nori dirbti ant savęs vat, masažuotas, tai turėtų kažkiek turėti ir to marketinginio išprusimo, ir vadybininko išprusimo, ir komunikabilumo reikia, ir viską, kad galėtum tada gyventi ir konkuruoti ir išgyventi. O jeigu tu tik tai išmanai tą sferą ir dar klausimas, ar gerai, nu, tai taip ir gaunasi. Tada maksimum, kad kažkas tavo atvestų klientą, paguldytų, tu padarai ir viskas. Taip. Pas mane yra, žinai, vienas pažįstamas, jisai kelis metus mokėsi užsienyje ir jisai, žinai, jau grįžta tipo į Lietuvą, mes su šiek tiek bendravom, jisai sako, ką veiksi Lietuvoje? Jisai man parašo tokį žinutę, sako, būsiu pigiausias treneris Lietuvoje. Ar sėdžiu ir galvoju, žinai, tu iš užsienio atvažiuoji į Lietuvą ir nori būti pigiausiu treneriu, tai galbūt geriausiu, geresniu, pigiausiu. What the fuck?
Nu, kam tu atvažiuosi ir sugadinsi? Jo, tai vat čia, vat sakau, vat yra tas trumpas mąstymas, aš kaip sakau, aš nepažįstu to žmogaus, nenoriu jo nuvertinti, bet iš tikrųjų, vat, ką kalbėjom vat prieš tai, kad yra visokių, ne, tai sakau, tai aš skaitau, kad tai yra trumpas mąstymas, kad taip neturėtų būti, aš tam nepritariu konkrečiai ir sakau, iš tikrųjų, apie pinigus reikėtų galvoti paskutiniai vietoj. Aš asmeniškai tą stengiuosi ir daryti, kiek įmanoma, ir aišku, man reikia ir gyventi, ir išgyventi, ir panašiai, ne? Bet sakau, šiai dienai tikrai aš apie tai galvoju kuo mažiausiai, aš geriau noriu dirbti savo vardui, reprezentuoti šitą specialybę kaip vieną, tinkamai reprezentuoti. Taip, tinkamai reprezentuoti, nes aš ją mokiausi ne šiaip savo, ne, ir kad nesakytų, ne, ai, naisiu pas masažuotoją, o pasakytų, aš turiu eiti pas masažuotoją, turiu, kaip išventę, kaip pas tikrą specialistą, kaip, sakykim, susirgai, sakai, eisiu pas daktarą, a ne, taip ir čia. Nes vėl, reikėtų iš tikrųjų rūpintis savim daugiau, aišku, po truputį eina link to, vėl, bet visi puola iš karto sportuoti, iš karto intensyviai sportuoti, visi nori iš karto daug didelio rezultato, tai kad svoris nukrystų, tai kad priaugtų, tai raumenų disbalanso visai nežiūri, sveikatos pasitikrinta eina tik tai tada, kai jau sušlubuoja. Taip. Tai tas pats ir pas mane dažniausiai ateina, kai jau yra trauma, o sakau, kur tu anksčiau buvai? Tai man žmonės anksčiau, nežino, žinau. Man anksčiau neskaudėjo. Nu, tai sakau, neskaudėjo anksčiau, o tai padarinys, tai sakau, dabar iš anksčiau atėjo. Nes, čia prevencinė turėtų būti. Taip, tai yra, vat būtent, kad tai yra prevencinė dalis. Ir kuo tu daugiau, sakykim, jeigu skirktų į metus, kas pusmetį ar ten kas ketvirtį ten tom procedūrom, mane vėl nemanau, kad tai yra kažkas tai iš kosmoso srities, ne, dalis, bet tu ir jausies geriau, ne, tu vėl iš karto sužinosi pokyčius, jeigu kažkas kažką, ne, tuo labiau jeigu sportuoja, ne, tai pastoviai turi būti sekamas, o ne taip, kad atėjau prieš veidrodėlį, pasistaipiau, čia sixpack'as matosi, nesimato, ne, o kas iš nugaros, aš iš vis nematau, ne, vėl dažniausiai save matom tik tai bendrą vaizdą. Pas mane, kai ateina, aš vėl turiu išanalizuoti vos ne kiekvieną, ne, spiralės principų, kaip žmogus eina ir panašiai. Tai vat, kas geriau tada, nu, čia klausimas, ne, iš mano pusės aš tai visą laiką sakau, nu, bent jau kelis kartus į metus tikrai galima sau leisti mažiau pabaliavoti, nu, aišku, daug prageriam turbūt, ne, kas geriam. Tai gal geriau tada skirt pinigus sveikatai. Nes sportui vis tiek žmonės skiria tikrai ir nemažus pinigus eina, ne, ir kiti netgi be reikalo išleidžia pinigus, o nei rezultato, nei dar kažko, nieko, ne. Nes kažkur yra spraga ir ta spraga jinai sustabdo. Taip, tas pats ir su tais pačiais, sakykime, fitneso atstovais, ne, dabar labai populiaru ten su savo kūno skulptoriais būtų, ne, vėl pasižiūri forumuose, kaip jie viens kitam guodžiasi, kaip progreso nėra, kaip raumenys neauga, tai svoris krenta, tai neauga, tai raumenį neužpompuoju, tai užpompuoju, nu, vat, tokios kalbos eina, bet ir vis galvoja, kad blogai treniruotę padariau pagrindas, arba, ne, nepavalgiau. Arba nepavalgiau. Gal apsilankyk pas specialistą ir pasižiūrė, gal tau vėl, gal raumenynas išsibalansavęs visas, ne? Sakyk. Bet matai, tu specialistas, tu iš šitos pusės žiūri, čia, aš įsivaizduoju, čia tik tai informacijos tokia.
Nu, jie net nepagalvoja apie tai. Nu, ir aš nepagalvočiau. Nu, ir nepagalvodavau niekada anksčiau. Greičiausiai, nes vėl labai daug irgi vat, susiduriu, kad tai krūtinė neauga. Nu, o kaip jinai auks, jeigu pas visus sutrauktos krūtinės? Čia daug ko padarinys darbo ir tai, kad nugaros nedaro? Nu, nugarą dažniausiai daro, bet esmė kokia, kad tempimo pratimų nedaro. Dažniausiai vis tiek būna į priekį susikūprinę, vat, sakykim, kaip ir mes, ne, vat, sėdim, prie kompiuterio vėl taip sėdim, valgom vėl, niekasgi nesėdė, ne, vat. Ir gaunasi tie pietukai į priekį suėję, pečių zona pas visus pertemta dažniausiai. O kas yra? Čia pertemta, čia sutraukta. Ir viskas. Ir viskas. Nors netgi daug dalykų vat, irgi susiduriu, kur, sakykim, žmonės net nesupranta, kaip tai, man tai skauda nugarą, kaip čia man dabar krūtinė pertemta, nu, tai sutraukta. Tai ašgi krūtinė viskas tvarkoja, man jos neskauda, man tai pečius skauda ar spranda, ne. Čia kaip sakome, kad neskaudėtų jos mens sustiprinti presą. Taip, irgi galima taip, taip, taip. Yra agonistas ir antagonistas. Tas pats, kaip seniau būdavo mada, ne, dar su vietiniais laikais visi vaikščiodavo bicepsus susipompavę, ne, rankų išties negali, eina, nes visi tricepsą pamirždavo, ne. Čia sutraukta. Jo, čia pastoviai sutraukta, jo, tricepsas šnipštas, bet už tai va. Klausyk, kalbant apie profesionalias ligas, tu manęs apžiūrėjai du kartus, bet aš įsivaizduoju, koks tai yra darbas iš tikrųjų. Pats, žinai, žmona, jeigu paprašo kelias minutės pamasažuoti, blemba su kučiu pirštą didelį, žinai, skauda. Kokios yra at, lygos profesionalios būtent masažuotojų? Rankas skauda, pirštų skauda, sąnarius visus? Jo, tai dažniausiai sąnarinės lygos pagrindas. Aš pats dar nesirgu, tai man sunku pasakyti, ne, bet kiek iš atsiliepimų, iš visko, tai tie, kas daugiau pradirbė, tai pagrindas yra, tai, aišku, riešo tunelinis sindromas, o ne, sąnarinės lygos pagrindė. Tai skausmai visiems ir tiek. Tai skiščiai kaupiasi, tai vėl kažką pertimta, perdirbta, vėl nuovargis. Dažnai vėl moteris persistingia, ne, sakykime. Seniau gal vėl tos mokyklos senamadiškos buvo, ten gal tie mokymai buvo šiokie tokie, šiais laikais vis tiek daugiau jau mokina, kiek mažiau tos jėgos dėti, kiek, kaip iš kūno daugiau dirbti ir panašiai. Gal seniau to mažai būdavo, dėl to va, dabar tie, kas turi ten tas po 10-20 metų stažą, gal skundžiasi va, būtent tokiais dalykais, nes gal paprasčiausiai netaisyklingai dirba, ne? O būtų taisyklingiau dirbę, taip, tu jėgų įdėti, bet vėl tą... Perneši kūno svorį perneši, jo, ir tu paprasčiausiai gali prailginti tą savo darbą, ne, kokybę ir valandų santykę, ne. Klausyk, mes visada kalbam, žinai, kad pavyzdžiui, ten problemos kaklos srityje dėl to sėdimo darbo, dėl netaisyklingo ten sporto ir panašiai. Dėl streso galima patirti didelių problemų fizinių? Taip. Tiesiog stresas? Taip. Psichologinis? Galima. Kaip galima, tai galima dėl streso. Ir iš tikrųjų, tai iš dalies tai kaip senais laikais ir dabar turbūt dar gal taip ir sako, visos lygos nuo nervų. Taip. Tai va, tai nervai, aišku, visą laiką dėl streso, ne? Veikia centrinė nervų sistema ir paprasčiausiai duoda impulsus raumenims, o ne vėl tada spazmuoja viską ir kaip liaudiškai geriau paaiškinti, kad visiems būtų suprantama. Bet, kada mes stresuojame, bet, mes įsitempia. Taip, aišku, įtampa tiek vidinė, tiek išorinė prasme. Ne? Dėl to tu tą nori, nenori, tu tą stresą turi mažinti. Kad ir kaip bebūtų, tu turi su juo kovoti. Ir, nu, sakykime, aš ir pats vat, į savaitę kartą du būna, vat, vietoj kardio pasirenku, sakykime,
kovinę sporto šaką, ant išsikrovimo savaitės pabaigoje, va, sakykime, ne. Nes, nu, žinau, man tai priširdės, man tai padeda užsimiršti, sakykime. Gal kitam užtenka, kad jisai prasibėga valandėlę ar kažką tai, ne. Bet jį, kiekvienas turi atrasti savo, ne, bet gal kažkam tai, sakykime, užtenka ir šokolado gabaliukas, ne, bet vėl dažniausiai, kai, vat, sakykim, dietologai turbūt vėl sakytų, kad tada ir svoris greičiau auga, ne, nuo streso, tai vat, vėlgi, turim atrasti savo, kad nekenkti organizmui dar labiau, ne, ir su jo kovoti, tai vėl sakau, aš kovoju sporto variantu, kiti kažkaip kovoja daugiau, ne, kitais savo būdais. Kas valgo daugiau, kas miega daugiau, kas dar kažką. Kas vartoja, kas vartoja, žaidžia, taip, kas... Taip, nu, taip, čia įvairiai, bet konkrečiai galiu pasakyti tikrai, kad kovoti reikia, nes šiais laikais visi mes stresuojam daugiau ar mažiau ir su to reikia kovoti. Klausyk, trys tipai, paimkim tris tipus. Numeris vienas, tai žmogus, dirbantis ofisinį darbą, tai pas jį turbūt didžiausia problema, nu, iš tavo patirties. Tai turbūt būtent kaip ir kalbėjom, ne, pečiai prieki, mes labiau kaklo srityje jaučiam problemą. Teisingai? Teisingai, bet didžioji dalis, jo, mes apie pirmiausia, kur pats žmogus pajaučia. O su laiku, jau tada būna jau ir juosmeniniai daly. Jau tada, žiūrėk, užsiauginęs ir viršsvarį kažkokį, jau ir būna ir išvaržos, vieniem sportininkam, sakykim, gali būti nuo netaisyklingų pratimų darymo, kitim gali nuo sėdėjimo. Pavyzdžiui, vat, paim kokį, kas čia pas mus labai populiaru, apart ofiso, ne? Nu, koks sunkvežimio vairuotojas, furistas, pats, sakykime, ne? Nu, nepaslaptis, labai dažnai pas juos ir antsvoris, ne? Vėl sėdimas po kiek ten valandų, ten po aštuonias ar kiek ten dabar, ten, gal juos ten skaičiuoja kažkaip tas valandas, bet esmė ta, kad vis tiek išsėdė, ne? Prasikrato. Tai pas juos tai kaip tik gal daugiau juosmeninė dalis turėtų jaustis, ne? Nors aišku ir vėl stresas, pastovi gatvėj, pastovi įtampa, pastovi viską. Jo, patys vairuotojai irgi, tarp kitko, turėtų susimastyti. Nes ne ką mažiau reikia masažo negu sportuojančiam ar dar kažką. Tai kaip ir sakiau, tai ar tu intensyviai kažką dirba, ar tu sportuoji, tai... Tai viena iš prevencijos dalių, taip. Sakykime, taip. Pas standartinį žmogų, kuris ateina į fitneso klubą, dirba su svarmenimis. Kaip ir prieš tai sakėm, irgi krūtinė turbūt pertimta būna. Kokios dar dažniausios klaidos? Ne klaidos, o problemos? Dažniausios ir yra problemos, kad per silpnas apšilimas. Tai vėl didina traumos tikimybę, jau nepaslaptims. Apšilimas turėtų būti ne tik su svoriu lengvu, ten sakykime. Oi, ne, aš tikrai, aš kiek pats einu į salę, kiek pastebiu, tai nu, man juokingai, kai ateina ir sakykime, 5 minutės skiria apšilimui ir tai atsistoja prieš vedrį, pasiėmė kelis kilogramus sveriančius gantėliukus, truputėlį pasukinėja. Kažkas dar kažkiek bando pasitampyti, tai ten vėl, kaip sakant, nei taisyklingai, nei dar kažką, tai ir jau žiūrėk eina stumdyti štangus, ane. Kaip reikėtų? Tai vėl, aš ne treneris, bet tiek kiek aš galiu iš savo pusės, jo, tiek kiek mano žinias leidžia, tai vėlgi, sakykim, jeigu sportuoju neprofesionaliai, tai vėl, apie 15 minučių minimum turi būti apšilimas, taip jo, 15 gerų minučių. Kaip jisai turėtų atrodyti? Ir panašiai. Kažkiek laiko ant kardio treniruokio kažkokio tai? Tai va toj, maždaug pasakysiu. Tai ir, o jeigu profesionaliai, tai galima būtų sakyti iki pusvalandžio. Profesionalam netgi daugiau turėtų užtrukti. Tai va, o kaip turėtų? Tai taip, realiai kaip, va,
profesionalai dažniausiai, kai sportuoja, nu tai aišku, vėl lengvas prasibėgimas, vėl, jeigu turi antsvario, aišku, tas bėgimas neįnauda, jau čia, kaip sakant, visi žino, ne? Tai jau reiktų tada tą kardio kažkokį pasirinkti, ne? Kardio per daug vėl prieš, dažnai dabar, kiek žinau, irgi treneriai argumentuoja, kad tie, kas svorį meta, pirmiausia, vos apšyla, kardio padaro, tada jie ten 5 minutės, bet vis tiek 5 minutės jie skiria grinai kardio, ne? Ir paskui dar po treniruotės su svoriu, dar jie tada jau ten ir pusvalandį, ir dar daugiau, ne? Nu, tai čia jau jų specifika. Tai vat, bet sakau, tas 15 minučių tai turi būti būtinai kardio, bent jau kažkas tai minimalaus, kol išyla organizmas, tuo labiau, kai dabar už lango žiema, viską ateini sustingęs, sąnariai sušalę, viską, o tu iš karto ateini svorius arba tupi. Ir kas be ko, tempimai, tempimo pratimai pradžioje treniruotės, sakykim, tokie lengvi, dinaminiai. Bet viso kūno ar to raumens, kurį treniruosi tą dieną? Aš visą laiką sakau viso kūno. Neprašausi tikrai ir vis tiek. Nu, o kodėl tu negali viso kūną skirti dar kelias minutės, ane, ten papildomas, ten pečius prasukti, sakykim, tricepsą pratemti ir panašiai, ane, sakykim. Bet tempimas statinis ar dinaminis? Dinaminis. Daugiau, sakyčiau, prieš tai yra dinaminis, o jau po treniruotės, po krūvio gal labiau jau statinis siūlyčiau. Nes vėl iš pradžių, jeigu tu darysi statinį, tai vėl tas traumos tikimybė yra biškiutė didesnė, ne? Tai vat, sakyčiau, daugiau statinį, tą dinaminį, atsiprašau, jo, ir vat, po treniruotės daugiau, bet po treniruotės tai apskritai nematau, kad kas darytų tempimo pratimus. Vėl. Nors vėl irgi daug trenerių ir šneka ir sako irgi, kad ir padeda ir mažina ir skausmus ant kitos dienos ir panašiai, ne, bet kažkodėl tai nelabai kas klauso. Tai vat, o kadangi vėl gauna krūvio, tempimo nėra, raumuo traukiasi, jisai vėl aktyvumą praranda savo specifiką, ne, ir raumuo, kadangi dirba kaip spiruoklės principu, jisai susitraukia, atgal neištempia, parėjo namo, jisai vėl parėjo lauke, eidamas šalta, vėl susigūžęs visas, ane. Ką jisai pavalgė, lovą miegot, ane. Lovai mėgam vėl kaip mes mėgam, ane. Viena ranka taip, čia jau sprandas vėl sutrauktas, ane. Raumenys traukiasi, vat paskui gaunasi, kad mes senatvėj vaikštom. Čia ir yra tas sutrumpėjęs raumuo, taip, kuris pastoviai tarsi įtemptas, taip, ir pilnai neišsitampa. Taip. Masažas, jisai padeda tą padaryti. Gali padaryti tą. Ir, nu, aišku, ir pats tu turi daryti tuos tempimus, tai bus ir efektyviau, ir greičiau, ir gal netgi neturėsi tu tokios problemos tada. Kitas dalykas vėl, nu, jeigu pasakai, kad čia sutraukta, stiprink antagonistą, čia darykite tempimus, bet gaunasi taip, kad aš antagonistą padariau, ane, sustiprinau, o tempimą, nu tempimą, nu, tai, o tai kaip tada? Disbalansas vis tiek išlieka, ane, nu, nieko nesigaus taip. Tu gali tempti, netempti ir kaip tik dar gali pakenkti, ane. Vėl papildomi įtampa, papildomi trigeriniai taškai nuo 2-10 mm, kur pas tave ten guziukai kokie, ne, ir tada kenčia skausmus per masažą. Ir trečias tipas kovos menų atstovai. Kokia pas juos dažniausia problema būna? Jie su geležim minimaliai dirba, kiek žinau. Jo, jie su geležim minimaliai dirba, bet krūviai dideli. Dirba visas korpusas, sakykim, daug kojom juda. Daug, tai gali būti blauzdas, ane, tada irgi? Tai va taip. Jo, blauzdas kas be ko. Plus daug staigių judesių.
vienodų staigių judesių, kas vėl vargina raumenis ir spazmuoja, ne? Tai labai dažnai taip pagrindinės bėdos, sakykim, kas pastebėta iš mano pusės, tai blauzdos išorinė dalis, keturgalvis, hamstringai, vat, iš kojos labiausiai kenčia, nu, ir apikaklinė zona. Nes visą laiką stovėsina gynybos pozicijoje ir nuo to kenčia. Todėl vėl, kai bent jau aš tokias išvadas esu padaręs, kiek susidūriau, kad kadangi įtampa yra kaklo srityje, tai vėl dažnai reikėtų atlaisvinti, pramankštinti ir pratampyti, kadangi vėl didina traumų tikimybę ir, sakykim, kovos metu netgi spartina ir nakdauno buvimą ir panašiai. Tai reiktų, sakykim, va, tos dalykus atkreipdėmėsi, nes, nu, kovos menų atstovai, aišku, jie ištvermingi žmonės. Ja, ja, jie valios turi viską, bet kitas dalykas, reikia nepersistengti irgi, nes per negaliu kitas iki gali būti labai blogai. Atsijungs, organizmas sakys, taip, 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 taip. Tai va, dėl to irgi, nes kitas iki ateina pas mane ir jau darai, kaip sakant, ir matai, kad žmogus jau dantis sukandęs, paklausi, kaip daryk dar, tik tai dar stipriau, nu, bet tu žinai, kad, nu, atgalinis efektas gali būti labai blogas, supranti? Regresas. Jo, ir tu tada vėl turi išbalansuoti, kad nepakenkti, ne, ir jau, kadangi dažnai, kaip sakiau, sportininkas rezultatą nori čia ir dabar, taip, nes jam spaudžia varžybos ant nosies, reikia pasiruošti ir panašiai. Tai vat, reikia rasti tą sprendimą, kaip ir nepakenkti, ir plius dar įtikti ir panašiai. Bet, psichologija vėlgi. Taip, vėl psichologija. Pas mus, pavyzdžiui, būna, jeigu pas tai, taip, davai daugiau, stipriau, pas mus būna parašai, žinai, mystyba, žmogus, pavyzdžiui, nori sulieknėti, parašai tiek ir tiek, po savaitės arba po dviejų sužinai, ne, tai čia nevalgiu, tu ryžių, žinai, o kam, taigi norėjau greičiau, palauk, čia yra, ką reikia valgyti, čia yra kompleksas. Tai nereiškia, kad tu šitą išmesi, čia papadausi ir bus viskas ok. Ne, nu tai ir pastežinai. Taip. Greičiau, davai, spausk dar. Taip, nes aš jau va, po tavęs išeinu, aš jau noriu lėkti. Kaip jo, jau. Jo, tai tas yra ir sakau, va, reikia rasti tą sprendimą, kad įtikti. Ir, nu, bet vėl, tai yra patirtis, tai yra praktika, tai yra savotiškas darbas, kaip sakau, kad su laiku, kai ateina rezultatas, tai visai kitaip viskas ir paprasčiau tada darosi. Klausyk, nu, įsivaizduokim, aišku, utopiją, bet įsivaizduokim. Viskas pas mus, pas visus ok, uždirbam, finansiškai normaliai jaučiamės, ten sportuojam, aktyviai gyvenam, viskas ok. O idealiam pasaulyje, kiek tu rekomenduotum, nu, galbūt į mėnesį, ar kaip pasakyti, kartu apsilankinti pas masažuotoją? Aš neturint problemų, o taip sakykime. Sunku pasakyti iš tikrųjų, nes aš dažniausiai, tai jeigu profilaktikai, vat, ir nesvarbu, kas kaip bebūtų, ne, profilaktikai, sakykim, vat, kaip ir šiuo atveju, turbūt tiktų tada tas tavo dalykas paminėtas sveiko žmogus. Mm-hmm. Tai aš realiai vis tiek rekomenduoju kas ketvirtį seansą padaryti. Tas seansas vėl, tada apsilankai pirmas iki, pasižiūri, jeigu tikrai viskas tvarkoja, nu, tai tas seansas įvairiai, manau. Bet šiaip realiai aš apie 10 kartų vis tiek rekomenduočiau. Nemažiau 10 kartų. Ne? Bet gali būti ir mažiau. Jeigu ten tikrai viskas tvarkoja, gal ten ir 5 kartų tau profilaktiškai užteks. Jeigu tu kas ketvirtį tikrai eisi ar kažką, tai gal taip ir
Bet vėl, sakau, reikia iš tikrųjų tas profilaktiškai. Aš sveikas, aš gerai. Viskas tvarkoja. Sveikas, aš irgi noriu būti ir sveikas ir viską, bet ir pas mane yra ne kažkas. Tai gal aš ir pats irgi nueinu ir į masažus ir viską. Bet, sakykime, reikia žiūrėti į tą savo gyvenimo būdą vis tiek. Aš argumentuoju į tai. Kiekvienas žmogus individualus. Taip, taip, taip. Vat irgi dažnai išklausiu. Aš sportuoju, tai kaip man? Visi daugiau ar mažiau sportuoja, ne? Priklausomai vėl, kiek tu sportuoji. Profesionalas gali kiekvieną dieną eiti į masažą. Jam nepakenks. Vėl, paskirsti tos masažus, tam tikrus dalykus sustiguoji, kaip sakant, ir važiuojam. O jeigu esi neprofesionalus sportininkas, mėgėjas, plus vėl priklausomai tada, ką dar papildomai dirbi ir viską. Nu, bet iš principo, sakau, kas ketvirtį rekomenduočiau. Bent jau kas pusmetį. Bent jau kas pusmetį. Jau iš viso vat kaip stomatologas, va. Kas šį mėnesį ateik pas mane. Nu, ne? Jo, bent jau taip. Čia, jeigu ką, galite ne pas mane, galite. Duosiu kontaktą. Jo, bet iš esmės pas masažuotoją vertėtų. Galų gale vėl, kaip ir minėjom, stresas, viską, tai akivaizdu, gal kažkam užteks masažo, kad tą stresą malšinti, ne? Tai vėl kažkas tai gal valgyti nemėgsta, kažkas sportuoti nemėgsta, ne? Bet gal masažas labai tinka. Ne? Ir tada, kodėlgi ne? Pusė, kadangi pas mus jau toks gavosi epizodas, jisai labiau link daugiau informacijos, mes tada dar paklausiu, pavyzdžiui, fitnesas, prieš treniruotę geriau masažą padaryti, pavyzdžiui, šiandien aš darysiu, pavyzdžiui, krūtinę. Tai geriau prieš pas tave ateit ar po? Po. Kategoriškai po. Jeigu sportiniam masažui, tai tikrai aš geriau rekomenduoju po, ypač fitneso atstovams. Ir sportuoti tada sekančią dieną geriausia būtų. Nes vėl, jeigu tu ateisi prieš, ten kelios valandos prieš, jeigu aš tau padarysiu intensyvų, tai gausis tas pats kaip su statiniu tempimu. Gali būti traumas. Aš tau gal per daug atlaisvinsiu, tu ateisi į pratęs, dar streso, tu iš karto imsi maksimumą svorius ar dar kažką tai, ne, ar tai staigesnis judesius, o pas tai atlaisvėja raumenukai bus to momento, ne, ir dar nesusigulėja, kaip aš sakau liaudiškai, ir gali būti traumas. Tai va, tai realiai geriausia po negu prieš. Bet šiaip aišku, jeigu taip įmant, tai to sportinio masažo yra ir priešvaržybiniai, ir tarpvaržybiniai, ir povaržybiniai, tai čia kas be ko, bet šiuo atveju fitneso atstovą aš labiau siūlyčiau po. Klausyk, apie fitnesą vėl, pas mus Lietuvoje tai dar tokia dar naujiena, labai mažai kas žino, turbūt kažkas tik tai nuotraukas ar video kažkur užsienyje tą matė, arba vienas kitas apie tai pakalba. Teipavimas. Labai trumpai ir, sakykim, ne tai, kad trumpai, bet aiškiau, ką padaro ta juosta. Visi matėm juostamą uždėtą, ten, sakykim, rutinę, petys. Ką daro ta juosta ir padeda jinai, nepadeda, ar pats užklijuosi dar? Pats neužsiklijuosi, turi klijuoti specialistas. Nes turi tvirtinimą, ne? Nebūtinai. Vat kinezioteipavimas truputėlį kitaip, nebūtinai raumens tvirtinimo pradžia, sakykim, ar pabaiga, bet vėl, čia reiktų žiūrėti pagal skaidulas, pagal viską, kaip judesio amplitudė, kurią kryptim geriau ir panašiai, nes dažniausiai, kai yra teipuojama, tai aišku, būna minusas jau kažkoks tai su traumos ir jo, tai rotacija kažkas sutrikus ir panašiai, funkcijos kažkokios disbalansas, ane, jau tu, arba tu iš vis jos negali atlikti, arba tu ją per skausmus ar dar kažkaip tai, ane. Tai va tas kinezioteipas, sakykim, jisai tuom ir geras, kad
galima koreguoti laikyseną. Galima vėl, jisai masažo funkciją atlieka, kraujotaką gerina, ne? Vėl jisai funkciją atstatyti gali. Gali pilnai, gali dalinai, priklausomai nuo traumos lygio, ne? Bet kad blogiau nebūna, tai čia faktas, ne? Tai pagrindė yra tokie. Aišku, yra to tipavimo būdai ten vėl, tai ir korekcinis, ir raumeninis, ir panašiai. Tai priklausomai, kokį tu tą būdą taikysi, kokią traumą ir nuo to specialistas turi pasirinkti, ką kaip jisai taipuoja. Ne? Vat, tai pats nelabai. Vienas dalykas, tu ne visur pats ir prieisi, gal tu čia kažkur pilvą ar krūtinę, gal kažkiek ir galėsi, bet vėl klausimas, ar teisingai, ne? Nes vėl yra, sakau, ir kryptis nustatoma testų pagalba, ir aktyvi dalis, ir pasyvi dalis, ir įtempimo, sakykim, procentas ar laipsnis, kaip ten kas nori, taip tas vadina, ne? Ir tiek, jos tas iš tikrųjų ten nieko daug nereiškia, jos ten spalvas pasirenki, ten, na, aišku, firmos skiriasi, kainos skiriasi, bet iš principo tai... Nu, aš prieš keletą metų buvau šiek tiek įplėšęs turbūt raumenį, žinai, krūtinės. Tai aš buvau nuėjęs, man vienas patarė, tai man, žinok, padėjo. Man skaudėjo tiesiog taip skaudėdavo. Tai jisai man užteipavo, 2 savaitės biuros aš vaikščiau kažkas tokio, mėnesį dar specialiai padariau visiškai pertrauką nuo krūtinės raumens, nu, iš viso nesportuoju. Ir po to kaip naujas. Tai vat būtent, ką aš ir sakau, vėl. Mažina uždegimą, ne? Gerina kraujotaką vėl, viskas ir nuo to tau tik geriau. Bet čia tik tai minkštam audiniu, čia ne sąnariu, čia raumeniu būtinai, būtent. Jo, čia daugiau minkštam. Įplyšimas kažkoks nedidelis mikrotrauma tokia. Taip, raiščiai, paviršiniai raumenys ar dar kažkas. Bet jeigu jau mėlyna ranka ir plyšęs raumuo, tai jau nepadės joks teipas turbūt. Nu, jau tada greičiausiai mobilizacija bus reikalinga tam tikrą atveju, ne? Bet po to, jau, kai imobilizacija gali būti nuimta, jau vėl galima aptaikyti kineziteipavimą tada. Nes vėl ta imobilizacija truputėlį turi tų tokių minusų, ne? Tai sakykime, vėl, jeigu vasarą, tai ir prakaituoji ir viską, tu judinti negali, oras nepatenka, nekvepuoja, tai... tugi visas imobilizuotas, ne? Tai yra toks minusas, tai jeigu tik tai progai pasitaikius, imobilizaciją jau galima nuimti, bet dar kaip ir turi būti įtvaras, ne, tai vienas iš būdų būtų kineziteipavimas. O su juo gali ir praustis, ir miegoti, ir jisai pralaidus oras, pralaidus vandeniui, nealergizuoja ir puikiai atlieka savo funkciją. Tai vat, tas kineziteipavimas, sakykim, aš šiai dienai iš tų naujesnių dalykų, kas pas mus čia gal daugiau jau ant bangos pradeda taip eiti, jau ten šiaip tai jisai gan senai yra taip taikomas. Tai mes miškai galvojam. Jo, mes kaip visada truputėlį ta bangelė ateina pas mus vėliau, bet jau ateina ir gan daug. Na, turbūt pastebi, kad irgi sportininkų taip jau daug lakstančių, tai tiek krepšininkų, tiek futbolininkų ir panašiai. Tai va, nes tikrai funkcija pagerina, kokybė, kaip sakant, sportininko nenukenčia, jis gali toliau funkcionuoti ir tuo momentu, jeigu žmogus negali pailsėti, o jam reikia sportuoti, tai vienas iš būdų, ne, kaip dar blogiau nepadaryti raumenį ar raiščiai, ne, sakykime. Tai va, kineziteipavimas, aš už ir geras pritariu, dalykas. Geras dalykas, taip. Klausyk, Sauliau, nu ačiū, kad atėjai. Iš tikrųjų informacijos labai daug. Aš tikiuosi, kad visą, kad kas čia atsisėda, žinai, aš prieš tai su vienu, pavyzdžiui, su nekilnojamo turto brokeriu, žinai, kalbėjom, jisai sako, nu blemba, visi mus peikia. Čia tipo pinigus įmam ne už ką, bet po to, pavyzdžiui, nusiperka būtą, nežinojau, kad ten, kai jisai buvo statomas, tokios ir tokios buvo problemos. Arba kad būtas, pavyzdžiui, nepriduotas galutinai, žinai, ir išlenkta tokie, žinai, akmenys.
Tai tu žinai dabar ateini irgi pasakai, kad nu, aš įsivaizduoju, kad čia tiesiog dezinformacija arba informacijos konkretus trūkumas. Žmonės tiesiog neįsivaizduoja, kaip ir sakė, neauga raumuo, turbūt nedavalgo, nedasportuoja. Ja. Ne. Taip. Kaip ir pasakai, nu neauga ta blauzda, žinai. Tu pasižiūrėjai, sakai, nu akmuolinai. Nu tai vat, aš labai džiaugiuosi. Jo, tai vat, sakau, reikia vis tiek, kad ir kaip bebūtų, karts nuo karto apsilankyti pas specialistą, o šiaip tai ačiū, kad pakvietei. Smagu buvo.